Nu kaip mane linksmina toliau žmonės, kažkodėl ypač moterys, dėl druskos kiekio. Aš dar kartą jums papasakosiu. Druskos kiekis skirtas nesūdyt maistą, o stiprint jo skonį. Išgirskit mane. Kaip jūs pamatuojat druskos kiekį, neragavę to patiekalo? Druska netgi skiriasi, dabar Himalajų perėjau ir vėl skirtingai reikia dozuoti. Suprantat? Kaip jūs galit įvertinti, ar druskos per daug ar per mažai, jeigu jūs neragavot marinatą? Jūs marinatą geriat, valgot jūs jį. Kaip jūs užmarinuojat šašlą, pavyzdžiui. Jeigu man reikia po 2 valandų, aš žinau, kad man jis būtų pakankamai sūrus, man reikia pakelt iš vis pakankamai daug sūrumą mano marinate. Jeigu aš nedaug dievę perliksiu tam marinate per naktį, bus jau per sūrų, jau nebeskanu. Jau mes jausime sūrumą, kada mes skaitome, kad persudėm. Suprantat idėją? Jeigu jūs nemokat įdėti druskos, jūs nemokat gaminti. Suprantat? Vienintelio dalyko, ką jums reikia gyvenime mokėti daryti, tai įdėti tinkamai druskos. O po to prieskonį pagal nori. Nori kario, nori gruziniškų, nori chmelisonėlį. Jo kaip tik nori, ar savo užsimaišot. Suprantat? Jis tik sustiprins skonį jūsų to mišinio. Tiem žmonėms, kurie nededa druskos, tai viskas tvarko. Yra pozicija, yra kiekvieno patiekalo savas skonis, jis yra subtilus, neryškus, bet taip galima maitintis. Ten, pavyzdžiui, dėl kažkokių nusistatymų sveikatos, nes yra viena, kaip sakant, pusė sako, kad kenkia, kita nekenkia. Ir abi turi 1000 įrodymų. Čia ne apie tai, bet galima. Bet jeigu jūs dedat biškį druskos, nes jūs bijot tos druskos, bet nežiūrite tą patiekalą, tai gale, ką, dėja, aš kartais nutyliu ir valgau, pas daug ką tenka, kad vemalas, suprantat, pas jūs patiekalas. Jūs kažką padarėt, biškelę pasūdėt dėl grožio. Kam? Nesūdykit. Suprantat, tai nors tada tikras skonis liks, nes dabar nei 5, nei 10. Va taip ir bulves, kai verdat. Ką, šaukščiuką ką mažą įdėti reikia, jeigu normalus bulvių kiekis, puodas. Sauja, jeigu makaronų dedam, sauja, mesgi paverdam ir išėmam produktą, ir jis pasiėmė, kiek mums reikia. Jeigu lašišą sūdam, tai iš visai būna krūva tos druskos, pasiėma, kiek reikia produktas. Tai va, tai aš stebiuosi. Mėly mano sekėjai, mokykitės gaminti. Gaminti reikia, tik vienas dalykas mums svarbus, kad būtų skanu, visa kita mums nesvarbu. Kas dedasi aplinkui virtuvėje, taškosi, tas visiškai nesvarbu. Jeigu prie manęs aš matau, kad yra dėmesys kreipiamas į ką nors skirtingą, o ne į skonį, ar ten kažką reikia nušluostyti, ar ten dar kažkokias koncentracija įsiblaško, tai aš iš karto duosiu per galvą. Iš karto. Nes reikia galvoti apie skonį. Tai yra vienintelis dalykas, kas mums rūpi, kada mes gaminam. Tai tiek.